Sveiki, aš Gediminas Kondrackis, asociacijos aktyvus jaunimas direktorius. Sveiki atvykę. Mūsų asociacija pagrindė dirba su jaunimu, jaunimo mainais, projektais. Viskas prasidėjo prieš 4 metus, jeigu neklystu, kai su kolega išvažiavome į Turkiją į jaunimo mainus ir mums labai nepatiko. Tad nusprendėm, kad galim padaryti geriau ir įsisteigėm šitą asociaciją, kur tokius projektus bandom įgyvendinti profesionaliau ir efektyviau. Tai gali būti ir Lietuvoje, ir užsienį, kai susirenka iš kelių šalių apie 20-30 jaunuolių nuo 18 iki 30 metų ir kartu mokosi ir mokosi su lektoriais įvairiom temom. Čia iniciatyva 100-mečių Lietuvos ir kadangi mūsų asociacija daug keliauja, ilgai galvojom, ką tokio galėtume padaryti ir nusprendėm pasaulyje paslėpti 100 lobių. Šitų vat buteliukus su laišku iš Lietuvos, su šiek tiek lietuviškos atributikos ir paslėpti juos taip, kad žmonės rastų ir radę galbūt sužinotų apie Lietuvą, tikrai sužinotų, kad mums 100 metų šiais metais ir taip pat žmonės gali laimėti prizus radę šitos buteliukus. O visi lietuviai gali prisidėti prie iniciatyvos ir jeigu kažkur keliauja, tai šitą buteliuką galima gauti iš mūsų ir galite paslėpti patys, bet kur. Kiek man žinoma, dabar paslėpta apie 60 buteliukų visame pasaulyje, realiai nuo Amerikos iki Japonijos. Ir jeigu norite tiksliau sužinoti, galite apsilankyti pas mūsų puslapį activeyouth.lt/100. Ten yra visas žemėlapis su absoliučiai visais buteliukais. Visa informacija, kiek jų rasta, kiek paslėpta, koordinatėmis ir panašiai. Dabar su savo asociacija pradėjom dirbti su senukais, seniorais ir bandysime jaunimo veiklas atnešti į senukų namus ir ne tik į senukų namus, ten, kur renkasi seniorai. Ir tai toks būtų mūsų kaip ir svajonė ateities planai.